kiek Lietuvos valdžios atstovai rodo solidarumo ir vieningumo karo Ukrainoje akivaizdoje, mes tai dabar aptarsime su Vytauto Didžiojo universiteto docentu Ignu Kalpoku. Sveiki. Labadiena. Tai opozicinės Seimo frakcijos persigalvojo ir jau neprieštarauja dėl papildomų lėšų krašto gynybai. Premjerė vieningo palaikymo tikisi ir Seime. Ar tai rodo, kad karo akivaizdoje partijos paliko nuošalyje savo nesutarimus? Kol kas panašu, kad taip. Aišku, na, labai įdomu paskaityti ir tuo internetas kartais politikams ir yra labai nepatogus. Labai įdomu paskaityti tai, kas buvo sakoma likus dviems, trims dienoms iki Rusijos pradėto karo prieš Ukrainą, kuomet buvo sakoma, kad tiesioginės grėsmės nėra ir čia iš vis vyriausybė bando politinių taškų pasirinkti. Dabargi ta nuomonė yra radikaliai pasikeitusi ir ji, ko gero, suka tiesiog paskui visuomenės nuomonę. Nes, na, dabartiniu emocinės mobilizacijos metu išties, na, būtų reitingų prasme tikriausiai savižudiška sakyti, ne, žinokit, mes prieš didesnį krašto apsaugos finansavimą ir pasilikim geriau, kaip esam dabar. Bet žiūrint, kaip toliau vystėsi situacija, jeigu atsiras visuomenėje nuovargis dėl nuolatinių karo naujienų, jeigu tas karas tęsis, na tai aš beveik nebejoju, kad tų skirčių vėl pradės rastis. Seimo pavasario sesija jau poryt ir prasideda, tai šiuo atveju, ko joje galima tikėtis? Čia matyt vėlgi Ukrainos klausimas bus centre? Taip, Ukrainos klausimas neabejotinai bus centre tiek gynybos aspektu, tiek neabejoju taip pat ir karo pabėgėlių priėmimo aspektu, ypač jeigu jų sparčiai daugės, jeigu jie nepasiliks Lenkijoje kitose šalyse, o greičiausiai bus koks nors dalymosi mechanizmas Europos Sąjungos mastu, kaip matėm su pabėgėliais iš vidurio rytų, kadangi na, Lenkija, Vengrija, Rumunija, kitos šalys yra nepajėgios susitvarkyti su dabar jau milijoniniais srautais. Tai išties matysim priimamus sprendimus, arba bent jau bandomus priimti sprendimus, susijusius su pagalba migrantais, su migrantų apgyvendinimu, socialinėmis garantijomis ir kitais dalykais. Bet aišku, gyvenimas tęsiasi ir bus įdomu matyti, kaip seksis kitiems klausimams, kuriais iš tikrųjų turim daug mažiau sutarimo, nors partnerystės įstatymas ir panašus sprendimai, kuriuos na, tikriausiai vėl mes iš naujo pamatysime ant stalo. Taip ir ponia Kalpokai minit, na, kad partijos bent jau laikinai radusios tam tikrą sutarimą, vieningumą. Ką šiuo atveju galim pasakyti apie užsienio reikalų ministeriją, apskritai vyriausybę ir prezidentūros santykius, nes kelis pastaruosius mėnesius vis kalbėdavome apie įtampą tarp šių institucijų. Ką galim pasakyti dabar? Na, labai nesinori vartoti tokio termino karo kontekste, bet tai yra vis dėlto tam tikra prasme maloni atgaiva, kadangi pagaliau mes vėl matom kažkokią koordinuotą Lietuvos užsienio politiką, bendrą poziciją, kuri yra transliuojama tiek prezidentūros, tiek vyriausybės ir, na, ko gero, vėlgi tai yra taip pat ir dalis tos tendencijos, kad, na, išsiskirti dabartinėme kontekste, na, būtų tikrai tai nesuprasta visuomenės ir todėl tas sutarimas jis kol kas egzistuoja. Vėlgi, kaip jau minėjau, priklausomai nuo to, ar mes pavargsim, ar nepavargsim, tas sutarimas gali išlikti, arba vėl grįšim prie tų pačių tokių vidinių smėlio dėžės intrigų. Tokios vienybės fone dabar ir kovo 11-osios minėjimas artėja ir žinome, kaip atrodė, kokie protestai vyko sausio 13-ąją, kaip jų buvo baimintasi vasario 16-ąją, nors jie ir kitokio, kiek masto ir pobūdžio tuomet buvo. Dabar kovo 11-oji, kokie iš gyventojų pusės ji bus, ar čia jūsų manimų aistros nurimusios? Manau, kad iš tiesų mes pamatėm, kaip krizinės situacijos akivaizdoje gali greitai pasikeisti
atmosfera visuomenėje, kaip gali greitai pasikeisti visuomenės nuomonė. Ir kovo 11-oji, aš net nebijoju, tikrai bus visiškai kitokia, negu buvo vasario 16-oji, juo labiau negu buvo sausio 13-oji. Ir ko gero, to susitelkimo mes matysim tikrai daugiau. Tikrai tie organizatoriai švilpimų, riaušių ir panašių dalykų, jie niekur nedingo, ir kai kurie iš jų socialinėse medijose dabar sėkmingai transliuoja prorusišką poziciją karo Ukrainoje klausimų, bet na, mes šiuo metu esam tokioje situacijoje, kai būti asocijuojama su Rusijos pozicija yra tiesiog nebelygis ir politiškai pavojinga. Todėl iš tiesų na, buvo labai įdomu ir džiugu, vėlgi žodis džiugu yra labai netinkamas greičiausiai, bet tam tikra prasme vis dėlto buvo džiugu matyti žmonės susivienijančius pagalbai ir nebesvarbu, ar tu esi vakseris, ar antivakseris, ar dar kas nors, svarbiausia, kad mes na, turim bent trumpam kažkokį bendrą tikslą. Labai gaila, kad tam tikslui reikėjo karo mums draugiškoje ir dabar mūsų pačių laisvę ginančioje valstybėje. Taip, ir tam tikras sutelktumas iš žmonių pusės matyti jaučiamas, pavyzdžiui, ir socialiniuose tinkluose, tam tikrose iniciatyvose įvairiose. Kita vertus yra atkreipiančiųjų dėmesį ir į tai, kad tam tikra tautinė priešprieša rusakalbiams gali šalyje atsirasti. Kaip jūs manot, ar čia bus išlaviruota ir ar šiuo atžvilgiu nekils tam tikrų vidinių konfliktų? Iš ties toks pavojus yra ir jei atsiras kokie nors ryškesni tautiniai konfliktai, aš net nebejoju, kad tai bus labai sėkmingai pasigauta Rusijos propagandos, sakant, kad žiūrėkit, taigi lietuviai yra tokie patys naciai kaip ir ukrainiečiai, va, vargšus rusakalbius muša. Užtektų tiesiog vieno arba keleto ištransliuotų atvejų ir na, iš tiesų mus būtų galima pastatyti propagandoje į vieną gretą su šiuo metu puolama Ukraina. Kita vertus, taip pat reikėtų atkreipti dėmesį, kad na, ir pati rusakalbių bendruomenė, panašu, kad nėra iki galo vienalytė, ypač tenka skaityti ir girdėti apie nesutarimus Klaipėdoje, kai kuriuose kitose vietose rusakalbių bendruomenėse, bet tai yra natūralu, nes viskas priklauso nuo to, kurioje informacinėje erdvėje žmogus šiuo metu yra ir ta informacinė erdvė nepriklauso nuo tautybės, tai priklauso nuo tiesiog įpročių medijų vartojimo. Kai kurie lietuviai lygiai taip pat sėkmingai žiūrėdavo, kol dar būdavo galima rusiškas televizijas ir įsivaizduoja, kad jokio karo nėra. Tai šiuo atveju yra labiau informacinės aplinkos, o ne kalbos tautinės bendruomenės ir panašių aspektų klausimas. Ačiū Jums, politologas Ignas Kalpokas, su kuriuo apžvelgėme šalies politinės aktualijas ir tarptautinių įvykių pasiekmes ir atgarsius šalyje.